dėl ko jūs buvot susitikęs? Su Raimundu Kurlianskiu čia buvot susitikęs, taip? Mes esam bendravę, iš principo jis norėjo susipažinti, klausė ar mane tyraus, ar mane domino. Kodėl jūs jam įdomus pasirodėte? Manau, kad galbūt pasirodžiau įdomus kaip jaunas politikas. O jūs iš prezidentės laiškų jokių negaudavot kai ūkio ministrų? Nežinau, ar čia džiaugtis, ar čia liūdėti, ar čia, kaip pasakyti, vertinimas, jeigu gauni, ar nuvertinimas. Ne, aš nesusirašinėjau. O tikrai norisi vėl grįžti į tą pelkę? Labas vakaras, laidoje vasara tiesiogiai. Šiandieną buvęs ūkio ministras ir buvęs Jonavos meras, dabar polsiaujantis nuo politikos, Mindaugas Sinkevičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai ką jūs veikia dabar? Grįžau gimtuosius kraštus. Tenka darbuotis Jonavos savivaldybės įmonė, Jonavos vandenis. Tai jau irgi buvo aprašyta, vis tiek nesvarbu, kad buvęs, bet vis tiek dažnu atveju karjeros peripetijos yra įdomios. Ką? Gyvenu Jonavoj, gyvenu ramiau. Krito politinis svoris, krito ir fizinis, sportuoju daugiau. Na, gyvenu be didelės įtampos ir streso. Viskas, manau, kad susiklostė tikrai nei kažkokį tai blogą scenarių man pačiam. Štai dabar mes iš tikrųjų stebim jau kurį laiką tą situaciją, kalbama labai daug apie įvairiausius interesus, apie įvairiausią spaudimą, apie, sakykime, apie tikrai labai negražius, bjaurius dalykus toj politikoje. Ar jūs per tą trumpą laiką, kada dirbot šitoj pozicijoje, na, pajutot kažką panašaus? Kaip viskas atrodo iš vidaus? Aš manau, kad visą laiką čia visiškai teisingas turbūt palyginimas apie politiką ir interesus. Nėra draugų priešų, yra tik amžini interesai. Tai tų interesų yra ir iš principo, matyt, ta prasme, nėra blogai, kad jie egzistuoja. Ne? Nes, na, tos pačios įvairios asociacijos, ar tai būtų pramoninkai, ar verslo darbdaviai, ar labai nišinės inžinierinės pramonės asociacija, ar ne, ar kitos asociacijos. Yra labai daug asociuotų struktūrų, kurios išreiškia labai aišku interesą. Kiekviena grupė, kiekviena asociuota struktūra stengiasi, na, užsimti lobizmų, įtikint, parodyt, atskleist, nori savo dėmesio ir tas gal nėra blogai. Gerai, bet vat jūs sakot, kad lobizmas, tai taip, tai yra normalus reiškinys visam pasaulyje, įteisintas įstatymais ir apskritai turbūt kažkaip negali nebūti to santykio tarp verslininko ir politiko šiuo atveju. Bet tarkim, vat, jūs buvot ūkio ministru. Ateina pas jūs koks nors verslininkas su kažkokiu interesu. Taigi jums pačiam reikia atskirti šiuo atveju, pačiam susigaudyti ir atskirti, kas tai yra. Ar tai yra tas normalus sveikas lobizmas, ar čia jau yra kažkoks spaudimas galbūt, ar jau čia yra kažkokie, nežinau, reikalavimai, ar peržengimos tos raudonos linijos, ar ne? Kad mano atveju turbūt tas nebuvo. Vėlgi atsiminkim, kad šita vyriausybė, dabartinė veikianti vyriausybė, pradėjo darbą 16 metų gruodį po jau tam tikrų įvykių, kurie buvo nušviesti. Taip. Ir aš manau, kad tai baimės buvo daug, ar ne? Suveikė verslui ypatingai ir ypatingai ir politikam, ta prasme, reikia tą pripažinti, kad tada visi labai distancijuotai į viską pradėjo žiūrėti, iki tam tikrų matyti, kad kai kurie mano kolegos iš kitų ministerijų iš vis atsisakė priimti ir kalbėti su neasociuotu verslu, su pavieniais verslininkais. O normalu buvo čia jūsų manimu taip? Na, aš nežinau, čia toks, žinot, nemanau, kad tai yra užsienio valstybių praktika, kad, žinot, tavo, kokiam tavo įrenginį ar ten konferencijų prie tavęs prieina Petraitis ar Jozaitis, sako, labą dieną, aš iš tokios įmonės, ir tu sakai, ne, žinot, aš nebendrauju su pavieniais verslininkais. Nu. Ar sunku pajausti, ar sunku atskirti, su kokiom užmačiom atėjo, vat kaip jūs ir sakot, koks nors ten Petras Petraitis, galbūt jisai nepriklauso kokiai asociacijai, tiesiog atėjo pasikalbėti su ūkio ministru apie reikalus? Na, tai sakau, tai aš nežinau, labai toks, gal kartais atrodo visuomeniai, kad tie verslininkai super dažnai kreipiasi, super dažnai kažko prašo. Labai dažnai tas verslo kreipimasis ir aktyvumas, jisai galbūt susijęs nebent su Europos Sąjungos administruojamam finansiniam priemonėm ir galimybė verslui gauti paramą Europos Sąjungai, jų verslo idėjų realizacijai. Verslas, kaip taisyklė, jeigu tik tai ko negauna, tuo prasideda piktumas ant valdžiažmogių, ant politizavimo, neva tai kažkokio tai. Tai tada pasipiktinimų būna, bet jie dažniausiai raštiški arba per institucijas ir komisijas, kurios apsaugo ir atitolina ministro nuo tiesioginio įsikišimo, juolab, kad ministras, na, jis
jis negali, žinot, kaip kažkokiais senais gerais laikais kumščių į stalą ir bus taip. Nu, yra krūva ugnesinių, kurios apsaugo ir ministrą nuo sprendimų, neteisingų priėmimų ir net jeigu labai ministras būtų angažuotas ir korumpuotas, na, nežinau, čia turėtų būti kelios veikiančios, kaip sakant, apsaugos linijos, kurios turėtų irgi būti suinteresuotos veikti tą pačią kryptim. Tai ne, kaip pasakyti, aš nemanau, kad tai yra tokio masto problema. Dabar taip jinai aktualizuota su viena verslo korporacija, bet su ta viena verslo korporacija ir jūs turėjęs reikalų. Garsiosiose pažymose jūsų pavardė yra įrašyta kaip patikimo, taip suprantu, to palaikomo kandidato būtent MG Baltic į socialdemokratų partijos pirmininko postą, atvirkščiai negu Gintauto Palucko. Na, čia tokia mistika ir man pačiam, kai žinot, ką aš ir neslėpiau. Aš būdamas meru, buvau susitikęs su žmonėmis, kurie minimi dabar šitam skandale ir tas tikrai matyti, kam reikėjo, tam buvo žinoma ir prieš mane skiriant ministrų. Kaip man galėjo padėti arba rinkiminiai kompanijai? Na, kaip pasakyti, kai tu neprašai pagalbos, tai vienas dalykas, nes jeigu aš būčiau prašęs, matyt, būtų užfiksuota ir kažkur tai parodyta, ar ne? Tai gal jums neprašant tai buvo daroma? Jūs jumise išvelgė kokį nors, nežinau, ten patikimą vyruką? Aš nežinau, ką mane išvelgė ir kaip tas pasireiškia. Kaip aš sakau, žinot, bandau suprasti, kuo pagalba tą galima arba protegavimas neva tai pasireiškia. Tai žiniasklaidoje. Tai jeigu žiniasklaidoje buvo kviečiamas Sinkevičius kalbėti kažkokios laidos ir buvo užsimimama apie konkurento arba dabartinio pirmininko teistumą ir čia yra pagalba, pasakant, kad jisai galbūt turi šleifo, šitas neturi. Kita vertus, na, aš manau, kad daugelisgi stebėjo tą procesą ir ar tikrai kažkur buvo tos įtakos. Dėl ko jūs buvot susitikęs? Su Raimundu Kurlianskiu čia buvot susitikęs, taip? Mes esam bendravę, iš principo jis norėjo susipažinti, klausė ir mane tyrausi ir mane domino. Kodėl jūs jam įdomus pasirodėte? Manau, kad galbūt pasirodžiau įdomus kaip jaunas politikas, kaip žmogus iš savivaldybės, kuris, na, turbūt matomas, buvau net ir, man atrodo, nominuotas kaip vienas populiariausių ar geriausių neva tai merų. Aš ir sakau, jūs jumise perspektyvą pamatė. Gal ir pamatė. O jeigu ir dar su tėčiu turėjo reikalų, sakykim, kažkokių, tai tuo labiau? Sunku pasakyti, su tėčiu, tai čia vėlgi, jeigu prisiminti taip istoriškai, tai tėtis buvo Achemos koncerno vienas iš vadovų. Minimas ponas Kurlianskis, kito koncerno, tai aš manau, kad jie net versle kažkada yra susitikę, kiek jie bendravė politikui, tai čia dar man nėra žinoma, bet kad versle jie istoriškai gal pažįstami, tai turbūt tas yra žinoma. Mindaugai, jūs dabar kaip jau pasitraukęs nuo tos aukštosios politikos, gal jau galite ir atvirai kalbėti, pavyzdžiui, tam tikrus dalykus. Čia dabar pas mus apskritai Lietuvoje tokios atvirumo valandėlės, ar ne, pastaruoju metu. Tarkim, mes visame šitame politinios korupcijos bylų kontekste ir tų tyrimų kontekste pamatėm ir tam tikrus labai tokius pakankamai familiarius bendravimo būdus tarp aukščiausių šalies pareigūnų. Aš neturiu omeny konkrečių asmenų, bet apskritai, va, tų tokių derinimų labai daug, liktai nurodymų ir taip toliau, ir taip toliau. Ar, kai, na, sakykim, kai jūs buvote ūkio ministru, ar kažkas panašaus buvo, ar jūs tai stebino? Nes tikrai, pavyzdžiui, gal kažkokį jauną žmogų, jauną politiką, kuris truputėlį kitaip įsivaizduoja tą politikos virtuvę, galbūt gali ir išgąsdinti tokie dalykai. Bendraujam paprastai ir pajokaujam, ir tai jokai kartais būtų matyti, kad galbūt nelabai jokingi, jeigu apie juos išgirstų. Bet ir aišku, ir apkalbam kai ką. Vyriausybė visą laiką turi, kaip pasakyti, na, kai tu esi vyriausybės narys, kartais pasipiktini, kad Seime esi nesuprastas, Seimo nariai matyt pasipiktina vyriausybės nariais. Pajokaujam to familiarumo ir tokio žmogiškumo. O jūs iš prezidentės laiškų jokių negaudavot kai ūkio ministrų? Nežinau, ar čia džiaugtis, ar čia liūdėti, ar čia, kaip pasakyti, vertinimas, jeigu gauni, ar nuvertinimas. Ne, aš nesusirašinėjau. Manau, kad bendravom dalykiškai darbinė tvarka. Galų galia yra jos patarėjų korpusas ir visi klausimai, kurie buvo spręstini, manau, kad buvo sprendžiami, na, pagal subordinaciją, pagal tvarką ir pagal supratimą.
Jūs sakot, kad lyg ir neplanuojat visiškai, sakykime, atsitraukti nuo tų politinių reikalų ir galbūt čia reiktų laukti ir jūsų sugrįžimo vienokio ar kitokioj formoje, ar ne, ar savivaldos, ar ir Seimo rinkimuose. O tikrai norisi vėl grįžti į tą pelkę? Tikrai motivacijos ir šiaip įtikinti, aš dažnu atveju kalbėdavau, atsimenu ir kalbu su jaunais žmonėm, apie politiko karjerą, apie politiko kelią, na, įdant atskleisti tas peripetijas ir pasakyti, kad politikas nėra lygų vagis ar korumpuotas asmuo ar dar kažkas. Tai labai dažnai mokyklose sumatęs tik tai pavienės rankas iš pilnos klasės, kurie svarstytų būti politikas, aš manau, po šių įvykių tų rankų dar sumažės. Ir netgi ir mane tai veikia, kad aš prarandu tikėjimą, kad gali kažką pakeisti, kad verta įtikinėti, kad politika būna kažkokia kitokia. Tas nuovargis vidinis kažkoks atsiranda. Tai tas nuovargis vidinis atsiradęs, jis matyt, kad kelia abejonių, ar tai to verta, kam to reikia ir ar kas nors įvertins. Nes, na, galų gale, tebūnie. Ir aš pasišventusiu tikrai mano vertinimu gerų ir teisingų politikų. Bet kas jų laukia po to? Na gerai, ir aš, mano pavyzdys, aš atsistatydinau, išėjau, tai nėra taip lengva vėliau atrasti savo naujos karjeros galimybės. Tai yra, politiko darbas ir įrašas, kad esi politikas, ar savivaldybės lygio, ar nacionalinio lygio, tai yra dėmi, tai yra ne pliusas. Bet taip neturėtų būt. Taip neturėtų būt, bet na, taip yra. Tai visi politika, kai išgirsta, kad tavo užsiėmimas kraipo galvas, prikurta visokių teorijų. Čia, žinot, sakau, ko tik tai apie savį neišgirsi. Kai buvau Jonavos meru, žinojau, kad pasirodo turiu statausi namą, dabar statausi namą ne tik Jonavoje ir Vilniuje. Tai, o nesistatot? Jo, nesistatau. Jeigu kas nors ras tuos namus, tai dovanoju, iš karto leidžiu apsigyventi ir tegul gyvena ir linkiu sėkmės. Sukuriama visokių mistikų. Apie ką apie save nesugirdėjęs? Ir vaikų pasirodo turiu nesantokinių. Nuose, irgi neturit. Viskas tas eina su tokiu prieskoniu, kuris... O tai sako, nėra dūmų be ugnies. Aš pasakysiu taip. Jeigu atsiribot nuo visko, ne... Mm-hmm. Ir paklausti savęs, ar buvimas politikų yra racionalus sprendimas, tai ne. Aš nemanau, kad raščiau argumentų įtikinti tik argumentas. Ne, kad tu nori, kaip pasakyti, pasiekti, būti žinomas visuomeniai, pakeisti kažką, bet jeigu ieškot racionalių argumentų už buvimą politikų, neraščiau tiek argumentų. Aš manau, kad kontrargumentai nusvertų ir Ir Nieko išvada gero. Tokia, kad... Nemotyvuojat jūs jaunimo mūsų. Na, tai aš galvoju, kad gal pasikeis kartos, gal pasikeis, kaip pasakyti, jauna, esam demokratija, viskas gal keisis ir čia, kaip pasakyti, nereikia dabar taip muštis į krūtinę, kad viskas yra ir bus taip per amžius. Viskas keisis, reikia žiūrėti 20-30 metų perspektyvui. Bet kol kas racionalumo buvime politikų mažai. Nu, asmeniškai, žmogui. Jeigu tu nori, aišku, įsiamžinti, nuveikti kažką, idėjiškai veikti, ok. Bet nei finansiškai, nei atimu, kaip pasakyti, karjeros prasme, tai netrodo racionalu. O dar noriu jūsų paklausti su socialdemokratais, tai kas įvyko, kaip jums patinka ar nelabai, kokia jūsų nuomonė. Jūs, aš suprantu, dar vis dar... Prijaučiate šitai žinot, partijai. Kartais reikia paaiškinti visiems, kuris aš socialdemokratas, nes net ir lyg ir nuo politinio gyvenimo netitolės žmonės sako, tu kuriem priklausai, kuriem iš tų. Aš manau, tai čia mano nuomonė, kad buvo padaryta klaida, ne dėl to, kad kažkas išėjo, bet ne, dėl to, kad nebuvo daromi žingsniai, kad neišsiskaidytume ir neišsivaikščiotume. Pokyčiai jie dabar vyksta.
ta prasme, aš nesu prieš ir esu matyt, kad vienas iš tų, kuris dar toks, nu, sąlyginai kritiškas partijų, nes tie, kurie turėjo labai kritišką poziciją, išėjo, aš dar likęs ir dirbu komandoj. O jūs su kuriais dabar likęs, dar pasakykit? Nu, tai su Gintauto Palucko tikraisiais socialdemokratais, ar ne, kaip čia bandoma kartais pasakyti. Bet, bet nuotaika mano ir pojūtis, žinot, jis yra toks prastas. Ta prasme, aš asmeniškai jaučiuosi, kad viskas juda žemyn, kad net neišlaikom stabilumą, net nekylam, bet judam kažkaip žemyn. To nepaaiškins irgi kažkokiais argumentais, taip pradėta kompanija, taip mes bandom keistis, na, bet idėjosgi nepasikeitė turbūt socialdemokratų, ar ne, jos čia nėra Lietuvai kažkokios kitokios nei Europai. Žmonės, jų pamažėjo, kažkokios tai masės netėjo. O tai ko ir aš galvoju, žinot, kai sakoma, kad mes keičiamės, aš nežinau, ar aš keičiuosi, aš tai nesikeičiu turbūt, tai kaip pasakyti. Bet tai ko tada jums ten būti? Jeigu jūs turit politinę ambiciją. Na, žinot, aš galvoju, kad aš nemetu politikos, aš manau, kad tai yra mano hobis, dabar, aišku, darbas yra kitas, neprofesionalus esu politikas, bet aš tikiu tą organizaciją ir vėlgi matau, kad dabar mes esam kažkokiem cikle nuopolio, arba kaip kosinusoidė, ar ne, yra pakilimai, yra kažkokie kritimai. Tai aš tikiu, kad, na, 10 metų perspektyvų, 20 metų perspektyvų, mūsų partija, idėjos, organizacija bus reikalinga. Galų gale ir prezidentė apie tai šneka, ar ne, ta prasme, tai nesakau, kad žinot, kad kam reikia elgtis taip va, kažkaip kardinaliai. Galų gale paspausti pauzę, ar ne, ta prasme, atitolti nuo visko. Jausi vidinę motivaciją, grįši, tai aš nesu iš tų žmonių, kur, žinot, šiandien politikui, šiandien vakare ar kažkada susinervinau, pamačiau kažkokius straipsnius, ar ten susijaudinau, ar apie mane blogai kažkas pasakė, ar pažyma atsirado, ir dabar reikia mesti viską ir į dantą. Nereikia mėtytis, nereikia būti karšto košio, aš manau, kad čia labai prasta politikams savybė. Reikia būti išlaikytų. Niekada negali būti pykę, niekada nebūsi turbūt, na, kaip tas posakis sako, visada taip nebus. Visada nebus taip blogai, visada nebus taip gerai. Tai yra toks laviravimas ir mesti šiandien kažką į ką keisti. Galų gale neturiu į ką keisti, neturiu tokio super hobio arba kažko kito, kas man būtų taip įdomu ir pakeistų tą visuomeninę politinę veiklą. Tai ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Dėkoju. Ačiū žiūrėjusiems, gero vakaro.